Ne, ne varų, gyvačių. Gyvačių, jo. Ne tai, kad bijau, bet, nu, dabar smė, nemalonu, man dalykas. Gal iš tikrųjų, iš tokių realių, tai aukščio tokio, gal, bet kai nėra kur atsiremti, tai pasižiūrėti prie krašto, prie vis. Bet irgi, tam nedaug tokių dekė yra. Kai guli lovą ir iškiši koją, ir jinai, kai tą baluoja, tai atrodo kažkas iš palovos. Pačiups ją, įkas ten ar dar kažkas. Kaip ir praėjo, bet kartais, kai per daug apie tai pradedu mąstyti, tai taip ramiai užkeliu vėl koją ant lovos. Nenorėtum laukinti tokios? Ne, varų nelabai. Gal daugiau tokių, kurie gali suvalgyti lengvai, kaip sako. Jeigu gautum gimtadienio dovaną šuolį parašiutų? Manau, išnaudočiau. Persilaužtum? Manau, kad taip. Jau kai pakyli viršų, nėra kur trauktis.